aš noriu vis manis palaukti. Ne. Ant aš mokstum, tai labai rūpėjau. Bus ir geresnių dienų, žinau. Bus ir geresnių. Būna šitų tamsių dienų. Būna ir šis esinių. Na, tai čia irgi tamsių dienų iš tikrųjų, nes mirtis yra rimtas dalykas. Trečia mirtis. Aš nežinau, kai man dabar reiks su jie iškinti. Trečia mirtis šią savaitę. Laikykis, vaidai. Laikykis. Tai koks man. Sargė, gėlė, sargė! Ai, tu